palangės didžiulės, 12 iPhone'as plusas turbūt atsigult ten galėtų. Tikrai automobilis nukeliantis ne tik į filmą, bet ir į kitą dimensiją. Žodžiu, viskas tikrai labai tvarkoja, išskyrus vieną dalyką, kad vairas dešiniai pusiai. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungiate 19 vienų pliusų seriją. Ir nieko nelaukiu, pradedu nuo klausimų. Būna jie labai konkretūs, kai žmonės sako, ko reikia, kiek pinigų ir panašiai. Būna tokių patariminių įvairių, bet būna tokių, kur nuneša 2 valandom į internetą, autopliuso visus kampelius išieškai, kad tik tai kuo geriau pasiruoštam klausimui. Tai kaip Povilas uždavė klausimą, dar ten net nepamenu, užpraeitoj turbūt laidoj, tai aš jį perskaičiau ir man iš karto. Povilas sako, įdomu būtų pamatyti automobilius iš greitai ir įsiutę, tokius kaip Jetta, Challenger, Supra, Skyline ir panašiai. Tai tikrai labai daug tų automobilių, ten dalių, jau aš net nepamenu, 8 ar kiek, labai daug automobilių filmavosi, kai kurie buvo tokie įspūdingi, bet neturėjo daug laiko ekrane, kaip kai kuriuos gal per ilgai rodė, kaip Eklipsė tą violetinę, bet anyways, pirmas dalykas man, kuris iš karto šauna į galvą, kai pagalvoju apie greitį ir įsiutę, tai paauglys tuo metu buvau ir pavyzdžiui Honda Civic iš pirmųjų senų. Juodi, su spoileriais, nu, reikia, nereikia priekių varomai mašinai spoilerio, tai čia kiekvieno skonio reikalas, su neonkiam, žodžiu, ir aš pamenu, tada buvau paauglys, gyvenau Elektrėnuose ir buvo pas mus tų civikų, nebuvo, aišku, kupų labai daug, bet juodas, tai tokia universali klasika ir galvoju, ar yra autopliuse? Aišku, kad yra autopliuse, tiesa, ne kupas, neradau kupo, buvo tik tai naujesnis kupas, bet yra sedanas ir jisai toksai, nu, pretenduotų tikrai greitai ir įsiutę kažkokią lietuvišką dalį, jeigu koks turtingas žmogus Lietuvoje franšizę nusipirktų greitai ir įsiutę, tai galėtų šitas civikas filmuotis. Juodas, jau matau, su lenktyniniais ratais, lenktyninės sėdynės, lenktyninės ir sportinės, tai čia supraskit kaip norit. Juodas, gražiai apšviestas, su raudonu Hondos ženkleliu, bet ne viskas, čia iš tikrųjų iš nuotraukų matosi. Dar nueisim į aprašymą, bet kai minėjau, kad pačioj pirmoji dalykai pasirodė juodi civikai su spoileriais galiniais, kurie turėtų spausti automobilio galą, nesvarbu. Tai čia yra, pavyzdžiui, ant vairo parašyta Drift Works. Ant priekių varomos mašinos, tai irgi toksai geras, iš tikrųjų, susijungimas su tikru filmu. Raudonos, tai pero sėdynės, čia aš kaip suprantu, variklio pagalvės kažkokios gal aliumininės, variklis su raudonu dangteliu, didžiulės šlangos, patys suprantat, ką tai reiškia. Te gyva, vat, visokie aksesuarai, K-Tuned dėžutė ir va, galit užsidėti savo tokį vamzdį ir K-Tuned remelį. Tai, kai pamatėt K-Tuned, turėjot suprasti, kad nėra čia paprastas vatainas. Čia K20A2 swap 175 kW. Labai ilgas aprašymas, kiek čia visko yra keista, bet va, techninė apžiūra 2 metam, variklis pravažiavęs šitas K20 100 000 km. Mačiau komentaruose, rašėt, kada kainas pradės įrodyti, atsiprašau, tikrai nežinau, kad taip svarbu, tai va, 5100 kainuoja šitas civikas, bet tai nereiškia, kad iš karto galit važiuoti ir jį išbandyti, nes šeimininkas parašė, kad norint pačiam test drive, tik padavus rankpinigius. Tai tikrai tikras egzempliorius iš greitai ir įsiutę. Toliau, kai pagalvoji, ten ir Marimoto, ir Dikėjus, ir kas tik tai nevažinėjo su 3PEM-Z. Gal net būčiau ir praleidęs, iš tikrųjų būčiau perėjęs prie 370, bet nu tiesiog negalėjau apeiti tokio skelbimo. Štai tokia pagrindinė nuotrauka. Need for Speed Underground 2 ir 300PEM-Z ir čia
Nu, tikriausiai savininkas va, su KTM'o džemperiu, tai tikrai tikras benzingalvis turėtų būti. Aišku, kitas nuotraukos jau tokios down to earth arba arčiau žemės. Tai projektas čia tiesa yra. Reikės pačiam jį pasibaigti. Iš Amerikos atkeliavę Zedas, reikėtų pasižiūrėti ar nedaužtas, bet nu, visko pasitaiko. Tai žodžiu, toksai tikrai rankų pridėta, bet kai kur dar meilės reikėtų ir tada įsijungiau YouTube'o linką skelbime. Ir tada žiūriu, saulės pradėjo piešti, labai tikiuosi, kad čia kažkur uždaroj aikšteliai, bet nu, toks grinas, greitas ir įsiutęs skelbimas, tai ko prašėt komentaruose, tą ir gavot. Toliau tada dar pagalvojau, kas man ryškiausiai įsiminė. Iš tikrųjų, tai ryškiausiai įsiminė visos eklipsės. Ir ta žalia, ir ta violetinė, kuri, nu, turbūt pati jokingiausia buvo. Evolutionų ten visokių buvo, tai apie evolutionus praeitoj laidoj kalbėjom. Bet neradau iš tikrųjų eklipsių, neradau RX7, daug ko neradau, bet manau, kad nėra jie tokie rete egzemplioriai, karts nuo karto tokių atsiranda ir aš manau, karts nuo karto sugrįšim su greitų ir įsiutusių rubrika, nes tikrai labai gerų egzempliorių Lietuvoje yra ir manau vienas geriausių yra Honda S2000, va tokia, dėl ko aš ją prisiminiau, tai man atrodo veikėja Suki vairavo S2000 tokia visa rožinė, kaip iš animacinių filmų, anime, ar kurių aš ten tiksliai jų neskiriu ir pasižiūriu, Lietuvoje irgi turim, va, su gėlytėm ir drugeliais išbombintas S2000, va, tai čia irgi kažkoks anime herojus, atleiskit, JDM'o fanai, tikrai nežiūriu anime, nežinau, gal čia ne anime, gal čia manga. Tai, žodžiu, raudonas su tokiais ratais, palangės didžiulės, 12 iPhone'as plusas turbūt atsigult ten galėtų, vat iš karmytų čia matau ir prie suprų stovėjus mašina, tai tikrai tokie greitas ir įsiutęs egzempliorius, net negalvojau, kad bus iš tikrųjų toks panašus į tą, ką galėjai matyti filme, šiandien galėjai pamatyti Lietuvoje, ne tik pamatyti ir nusipirkti. Automobilis taip pat turi savo Instagramą S2 Itasha. Būtinai patikrinkite Instagrame, gražių nuotraukų tikrai yra ir kainuoja 18 200. Tikrai nemažai, manau nedaug, jeigu norit nusikelti į filmą, tikrai nemažai kaip už S2000, bet tikrai automobilis nukeliantis ne tik į filmą, bet ir į kitą dimensiją. Tai labai ačiū Povilai už tokį klausimą ir už tokią gerą ekskursiją po automobilių pasaulį. Tikrai pasistengsiu dar vėliau paieškoti. Galit komentaruose parašyti, kurie modeliai ir kodėl turėtų būti būtinai apžvelgti šitoj greitų ir įsiutusių mini rubrikėliai. O mes grįžtam atgal į žemę. Taip pat labai įdomus prašymas, gal tik tai kainos pritrūko, kad galėčiau lengvai ieškoti. Tomas Rudys klausė, jam reikia automobilio, kuris tiesiog veža į darbą kasdieną apie 10 km, tai kaip pagalvoji, tie gali ir su dviračiu nuvažiuoti, tai reiškia, automobilis neturi ten jau labai limuzinas būti ir pageidautina, kad visada būtų vietos dideliam daiktui. Ir kai pagalvoji visada dideliam daiktui, tai kažkas, ką dažnai vežioji, tai net nežinau, bet Tomas rašo, kaip šaldytuvas ar net kažkas didesnis. Tai iš tikrųjų nedaug automobilių kiekvieną dieną gali vežioti iš tikrųjų šaldytuvus, bet čia prašymai nesibaigia dar. Kurį galiu palikti nerakintą ir neverkti, jei kas dureles apibraižys? Tada, kaip supranta, automobilį jau nebedaug pinigų, čia turbūt iki 2000. Savaitgaliais norėčiau su juo važiuoti į mišką, reiškia, turi būti aukštesnis ir gerai, kad būtų su visais varomais ratais, į kaimą ir nuvežti kaimyną į bityną. Nu, tai bites, manau, gana ant lygaus paviršiaus augina, nebent kažkokios
laukinės ten prie kokio skardžio, kur neša kažkokių... Nieko nesuprantu iš tikrųjų apie bitininkystę, tai nežinau, ką patarti, kad kaimyną nuvežti į bityną. Taip pat gali būti neekonomiškas, negražus ir nekomfortiškas. Tai iš tikrųjų, kiek nori tų automobilių gali rinktis, aš tai pagalvojau, bet kai pradėjau ieškoti, tai nesinorėjo visiškos nesąmonės Tomui pasiūlyti. Tai, bet pirmas dalykas, kas man į galvą atėjo, tai Toyota Hilux. 3 litrai, pikapas, dizelis. Atrodo, už 3,5 tūkstančio ledinė Toyota, ledinė ir yra, tikrai matau, čia ir medžiotojai greičiausiai ją naudojo, ir stogo bagažinė yra, tai jeigu kartais Tomas sugalvotų vieną šaldytuvą vežti ir staiga prisimintų, kad reikia ir antrą dar šiandien nuvežti, tai tada galėtų ant stogo užsidėti. Žodžiu, viskas tikrai labai tvarkoja, išskyrus vieną dalyką, kad vairas dešiniai pusiai. Nežinau, ten kažkaip dabar šiais laikais galima registruoti. 10 km Tomas važiuoja iki darbo, gal ten tuose 10 km galima išsimti leidimą važiuoti su dešinevairiu džipu, bet tikrai pasirinkimas būtų geras, neekonomiškas automobilis, nesakyčiau, kad gražus, nesakyčiau, kad labai patogus, nes jis turi rėminę pakabą ir jinai yra labai kieta, tai... Tikrai to, ko Tomas prašė, tą ir gavo, bet aš tai norėčiau iš tikrųjų tokio gyvenimo būdo, savo ramiai vežioti draugelį pas bites, važinėti su neekonomiška, nepatogia mašina, kad ir galėtų iš šito apsipirkimo vežimėlio į duris atsitrenkti, man nesvarbu. Įdomus dalykas, kad jisai turi visas razdatkės, ar kaip jis ten tuos visus, visurigėse dalykus vadinat, juos galima keisti mechaniniu būdu, rakinti diferencialus. Labai įdomu, kad dvi svirtis, tai net jeigu ir anūkus vežiotumėt, galėtumėt jiem pasakot kažką iš praeito amžiaus. Tai toksai gana akivaizdus buvo pasirinkimas, bet nėriau giliau šiek tiek ir nežinau, ar pataikiau, bet va. Renault Kangoo 1.6, 700 eurų visi varantis ratai kablukas. Negražus, gali būti, manau, kad jisai ekonomiškas vis dėlto. Tai jeigu Tomai šitoje vietoje nepataikiau, atleisk, nes čia 1.6 ir benzas dujos. Bet, žodžiu, pats automobilis, net kaip šaldytuvas atrodo, tai tikrai neturėtų turbūt sunkumų praryti šaldytuvą. Ir viduj salonas toks gana gražus, tas toksai Renault, prancūziškas, šviesus. Tikrai, manau, pradžiugintų ir bitininką, ir jeigu kokia bitė į vidų įskristų. Labai praktiškas, beje, čia galima prisidėti visokių dokumentų ir kitų dalykų. Sėdynės galima išimti, tai jeigu vis dėlto sugalvojat, kad važiuojat su draugu bitininku ir draugas bitininkas nepasiema trijų draugelių, bet jums reikia pervežti du šaldytuvus, tai išimat tris sėdynės ir darbas padarytas. Tai tikrai įdomus egzempliorius ir tik 700 eurų. Vienas tai iš tikrųjų toks variantas, toks karštas buvo, kad kol pradėjom filmuoti, nebeliko, nupirko. Volkswagen Passat 2 litrų universalas, dizelis, visi keturi varomi ratai, mechaninė pavarų dėžė, viskas, ko reikia. Ir įdomus dalykas tas, kad čia yra, manau, tikrai esu 100% įsitikinęs, kad čia yra buvęs policijos automobilis, nes nuotraukose net matosi, kaip šalia jo stovi kiti visokie balti Pajero, greičiausiai kažkiem aukcione parduotas. Tai labai įdomi istorija būtų, nes net ir numeriai CCL, tai komentaruose pasakykite, ar neklystų, bet man atrodo, kad pareigūnai su tokiais nežymėtais automobiliais važinėjo. Tai labai būtų įdomi istorija, vežiojant draugą į bityną, papasakot, kad čia buvus policijos mašina. Ir toksai irgi, kaip pagalvoji, mėlynas pasatas, nei jo gaila, nei ką. Ir geras dalykas tas, kad dar jeigu kas nors iš senosios mokyklos ir važiuoja, pamato veidrodėlį CCL, iškart pradeda ramiau važiuoti, tai važiuoja kaip su tokiu nematomu skydu visada. 1250 už nematomą skydą, manau, yra labai mažai. Aivaras Kelleris parašė, sveiki, norėčiau paklausti, nes ką tik išsilaikiau automobilio teisės. Sveikinu, Aivarai, pradedi vieną įsimintiniausių nuotykių savo gyvenime ir
Kaip suprantu, tam nuotykių biudžetas nuo 500 iki 1000 eurų. Aivarui reikia ekonomiško, su pigiom detalėm, kad mažai rytų benzino arba dyzelio. Ką galit pasiūlyti? Tai iš karto pirmas dalykas, no-braineris, apie ką pagalvojau, Volkswagen Polo. 1-2 benzinas 925 eurai, tai dar aivarai liktų tau 75 eurai, manau tos 25 nuderėtum, vat ir sutaupiau 100 eurų. Dviejų durų, nedidelis automobilis, nežinau iš tikrųjų, žinokit, kiek automobilių detalės kainuoja, bet kiek suprantu, 2000 metų Volkswagenas su daug dalių, kokių tik tai nori, neturėtų labai ten jam brangiai kainuoti šarniriukai ir visi kiti dalykai. Tai atrodo tikrai neblogai ir kas man patinka, kad čia jau yra įdėta informacinė sistema ar multimedija ar didžiulis ekranas, na, iš šių laikų, ne iš 2003, kai pasirodė ten pirmi spalvoti Sony Ericssonai. Tai tikrai turėtų būti patogu ir jaunam žmogui išsilaikius teisės vis tiek norisi ir Spotify'us paklausyti ar YouTube Music, nežinau, ko dabar jaunimas klauso. Tai tikrai tvarkingas Polo. Šitoje vietoje aš galvoju šiek tiek paimprovizuosiu, nes tikrai nuo 500 iki 1000, tai ten beveik visi būna maži, nebrangus ir panašiai, tai paieškom Aivarui automobilio. Būtina, manau, kad naujas automobilis, pats pirmas žmogaus automobilis gyvenime turėtų būti jau iš šio tūkstantmečio, tai renkamės metus nuo 2000-ųjų. Kėbulo tipas nesvarbu, varantieji ratai nesvarbu, vairo padėtis geriau kairiai, pavarų dėžė, tegul ką autopliusas išmes, tą išmes. Kaina dabar yra svarbiausia nuo 500 iki 1000, galiojantį techninę apžiūrą, aišku, žinoma, reikia 533 skelbimai pagal tokią apžvalgą. Tai iš tikrųjų yra įvairiausių automobilių ir aš tiesiog bandysiu greitai scrollinti, kažką pamatyti, kas Aivarui tiktų. Opel Vectra, Opelio detalės nebrangios, ar jie daugenda ar ne, nežinau, bet labai tvarkinga Vectra, va tokia mėlyna, iš tikrųjų man viena gražiausių Vectra spalvų. Paprasčiausia, 4 durų sedanas, bet salonas, bijau pakliūti, nežinau, ar iš tikrųjų čia pilka ar mėlyna, tai komentaruose nesusipeškit, kokia ten iš tikrųjų salono spalva. Irgi labai įdomus variantas, aš jeigu būčiau išsilaikęs teisės ir turėčiau 1000 eurų, tikrai pagalvočiau apie Volkswagen vabalą su dujom. Lešinės lempos, čia jau gal kažkoks faceliftas, labai gražus salonas ir ta gėlytė, matau, vietoj kaip ir priklauso. Tai važiuoti ir klausyti jaunatviškos muzikos, tai manau turėtų būti vienas smagiausių dalykų dienoje ir tik 900 eurų. Taip pat šeimininkas prideda vasarinės padangas su lietais ratlankiais, tai žodžiu, tikra svajonė, o ne mašina. Ir žinoma, kaipgi be jo, juodas 3 durų Toyota Yaris. Mažas, greitas, mažai ryja, su mechanine pavarų dėžė, automatai ten srebia nežmoniškai, ypač autostradoje esu važiavęs. Tai tikrai kaip pirmam automobiliui labai smagi mašina, lengvai valdoma ir jeigu Aivarai kartais susidomėtum vairavimu, tai manau šita būtent Toyota būtų tai, ko reikia, nes reikia ją iš tikrųjų vairuoti, jinai maža lengva su siaurais ratukais ir vėliau yra sportiniai jariai. Tai ten gera svajonė iš tikrųjų, jeigu Aivarai susidomėtum vairavimu. Na, o dabar kita. Labai apsidžiaugiau, kai pamačiau, kad kita turi jau 10 egzempliorių ir pats pirmas toksai oranžinis. Tai, kaip sako lietuvių patarlė, atitiko kirvis kotą, tai čia atitiko pavadinimas automobiliai, jo pavadinimas yra Buddy. Tai čia, jeigu lietuviškai išvertus, kas draugelis turbūt būtų, tai jo, lietuviškai ne taip gerai skamba. Tai vat, oranžinis draugelis
elektromobilis registruojamas, jisai yra kaip motociklas ir labai įdomu, kad jo ilgis yra toks kaip eilinės mašinos plotis. Tai reiškia, ją galima statyti statmenai į bordiūrą šalia kažkokios kitos mašinos ir va, tokio va, pločio būtų ir pasistatytų savo smagiai šitas elektromobilis. Jau nekalbu apie elektromobiliams skirtas juostas, visas parkavimo privilegijas ir panašiai, bet įdomus jo ir dizainas iš tikrųjų, nes čia šiek tiek yra naujesnė karta, 2010 metų ilgai juos gamino Norvegijoje tuos elektrinius draugelius, tai keitėsi ten dizainas, buvo net priekinės lempos, viena modelį buvo panašios į zondą. Nu, reikėtų labai stipriai prisimerkti ir tai pamatyti, bet galas, nu, sakykit, ką norit, bet jeigu va, tik tai tiek žiūri, tai atrodo kaip Ferrari Testarossa. Nu, arba bet kuris kitas Ferraris. Tai tikrai, tikrai labai gerai atrodo ir čia dar norvegiški elektriniai numeriai. Norėčiau tokius pasilikti ir važinėti kaip iš skandinaviškų filmų va, su tokiu golfu. Įdomu tai, kad jie yra gaminti Norvegijoje, todėl tikrai pagalvota, kaip žiemą tam elektromobilį turėtų jausti žmogus, nes esu aš vieną kartą gerokai nušalęs kojų pirštus, kai prie minus 15 su elektriniu senu važiavau ir šildė tik tai vairas ir sėdynė, nes nesinorėjo įsijungti šilto oro, kad užtektų kilometrų grįžti iš Trakų į Vilnių. Tai salonas. Atrodo, kad čia trys vietos, čia ir yra trys vietos, tai įsivaizduokit, motociklas su trim vietom labai įdomiai turėtų atrodyti dokumentuose. Minimalistinis dizainas, kaip skandinavim ir būtina, ir čia toksai prietaisų skidelis varodo, kiek baterijos liko, kiek galima įsibėgėti. Nežinau, ar 100 km labai norėčiau su elektriniu draugeliu važiuoti, bet tikrai labai įdomus sprendimas. Pavarų perjungimo svirtis atrodo kaip rankenėlė R ir D, ar kas čia tikiuosi gerai suprantu, radija yra taip pat pečiukas yra netgi atskirai sumontuota, tai labai turėtų būti įdomu, kai važiuoji ir pečiuką čia reguliuojas kaip kokiam lėktuvė. Tai tikrai labai įdomus automobilis ir kai pagalvoji 2500 už elektromobilį, žiauriai mažai. Gaila, kad nerašo savininkas, kiek galima su juo nuvažiuoti. Tai, nu, manau, 50 km galbūt užtektų. Kita niekada nenustoja stebinti, visada įdomu, lygiai taip pat, kaip įdomu man kalbėtis su Linu Ramoška arba kaip internete jis geriau žinomas kaip Red Helmet. Kitoje laidoje Linas apsilankys čia, sėdės šalia manęs, tai būtinai komentaruose užduokite klausimus Linui. Liną aš pažįstu kaip žmogus, kurio galima kalbėti apie Dakarą, apie driftą ir kas man įdomiausia, apie mašinas, kokias žmogus turėtų rinktis mašinas. Įdomiaus mašinų gyvenime yra privairavęs, prisipirkęs ir pardavęs, tai tikrai turės ką pasakyti, klauskit dabar jau tikrai klausimų, koks, pavyzdžiui, šeimoje automobilis su V8, tai papasakos jums Ramoška, koks šeimoje automobilis geriausiai su V8. Taip pat tai bus šventinė mūsų laida, paskutinė metų laida, tai surengiam tokį konkursą, siūskit visur į Instagramą, į Facebooką, kalėdų seniui laiškus, kurios siūsit ne į Laplandiją, o iš tikrųjų Autopliusą. Ir ten nurodykit, kokio svajonio automobilio norėtumėt kalėdom, pridėkite jo skelbimą ir geriausio laiško ir geriausio skelbimo autorių apdovanosim Autopliuso prizais. Tai rašykit, siūskit, lauksim, iki!